pas juos estafetė, man atrodo, nu, dergimasis vyksta. Dar neišgyjo mokytojams ta apdergimas mokytojų konservatoriškas. Išėjo Bilotaitė. Ponė, iš tikrųjų, su kalbos dovana yra šiek tiek prastai. Jinai išėjo ir paaiškino, kodėl reikia viešojo saugumo tarnybą būtinai prijungti prie policijos. Tai dabar klausykitės. Jinai pasakė, kad viešojo saugumo tarnyba yra labai gera, raumenis geri, bet trūksta tiems vyrams intelekto. Bilotaitė įvertino intelektą. Kaip jūs manot? Ir vat sakė, va, dėl to, kad intelekto strateginio mąstymo nėra, tai vat čia mes imsime ir prijungsime. Tai... Galiu paklausti. Vat Bilotaitė vertin... man Bilotaitė vertinanti intelektą. Bilotaitė. Ar galiu šį kartą jums leidus perimti iniciatyvą? Tai aš norėčiau paklausti, ar tikrai ten fontanai intelekto yra pas gerbiamą Renatą Požėlą. Mes prisimenam istoriją, kai ten pasienio buvo konfiskato sandėlis. Ir ten pasirodo dvi paras važiavo su kažkokiais ten mikriukais. Ne šiaip kažkas ten koks valkatėlė su Maksimas Mišiku, sakykime, ten nudaužė kokią spyną, prisikrovė ten tų cigarečių ar butelaičių ir nusliukino kažkur. Ten yra režiminis objektas buvo, filmuojama, ir ne patys pasieniečiai pamatė, bet kriminalinė tarnyba jos ant blokstienų pastatė. Ir pasirodo, ten dvi paras vežė mikroautobusiukais. Nu tai bet kokioj normalioj, nenormalioj, net totalitarniai ir normalioj valstybė būtų stojusis ant blokstienų, suradus, kas ten drįso tą režiminį objektą paimti, reiškia, išniekinti, pavokti. Per dvi savaitės būtų sugavę. Jeigu nesugavę, būtų netikrus sugavę parodomąjį procesą padarę. Totalitarniai valstybėje tam generolui būtų, nu, liūdna. Ir reiškia, kaip su Radikinui kokiam. O demokratiniai, nu, tai išeitų su vilko bilietu. Nu, tai aš tada kažkaip, nu, galvojau, kas čia daros. Kodėl nieks nereaguoja. Toliau, reiškia, paaiškėjo, kad mes ten 700 kiek kilometrų sienos turim su mūsų Belarusija mylima. Ir paskui pradėjo klykti, kad ten 60% nieko nėra, nei tų perkasimų, nei tvorų. Tai vat aš norėčiau paklausti, tai kas buvo tas mūsų šviesolys, pasienio policijos vadas, reiškia. Nu ir aš tai už tai žinokit, aš šiaip paprastai poterius moku, bet rožinio nemoku. Aš tai rožinį kalbėčiau, kad būtų pasatę tos minėtus lyderius ten to ir intelekto, ir dorovės, ir savigarbos atsistatydinti, kaip tau režiminį objektą apvogė. Bet čia maldos nepadėta, tai kur kas ten ta dabar prie jų prijungs dar mažiau intelekto. 800 vienetų pagal Bilotaitę. Va, Nida? Tai čia aš net nelabai supratau, kaip tikisi policijos intelektų papildyti saugumo intelektą. Nes kažkokiu neaiškiu paslaptingu būdu ištyrė ir nustatė, kad štai vieniems pareigūnams stinga jo Bilotaitės vertinimo, kitiems ne. Šiaip. Taip. Įspūdingai, žinoma, čia net nelabai yra. Man patinka, kai nu, vat, katinas pamatuotų šeimininko intelektą. Nu, matuoja, yra žmonės prirašę. Žinoma, aš pasakysiu, reiškia, vidutinės grandies, gal ten tie pradedantis, nepatyrė vaikai, bet policija Lietuvos laikos vat ant tos vidutinės grandies pareigūnų, žinokit. Būkim biedni, bet teisingi. Mes ten žinom, kad aukštieji pareigūnai kaip torpedos į Tenerife buvo pasiūsti, visokių ten čiūdų, ten tie vaikai, kurie ten be gyvenimo patirties ateina. Bet, reiškia, jeigu mes dar kažkaip atlaikomės, tai padėkuokim jiem, kad ten, žinok, jis yra tam tikra grandis, kur ir to intelekto užtenka, ir patriotizmo, tai aš... ir visko. Mes, nu, galvojam kažkaip statutinę struktūrą, ai, tai ten jie visi durti, atitraukti. Mes taip labai diplomatiškai elgiamės. Ir vis dėlto visieną dar
Lietuvoje taip, aišku, čia dėl to, kad nusikalstamumas tokio lygio nepasiekė, kaip ten Latino Amerikoje. Jūs nuėjote nuo temos, o tema yra baisesnė, žinokite. Tema pagrindinė vis dėlto yra Bilotaitė. Tai, kad policija laikosi nepaisant to taip, bet va, vėl išėjo ir vėl, va, taip įvertino. Tai aš tai visiškai tikiu, kad būtent žmonės dirbantys tiesiogiai praktinį darbą, policininkai, jie ko gero dar adekvačiausiai šitos situacijų gali spręsti ir ko gero verta jas pasitikėti, bet man šiaip tai man patinka šitas Bilotaitės pasisakymas šaunuolį, tegul ir toliau taip daro, nes jį prieš save nuteikinėja ne ką kitą valstybės saugumą. Labai gerai. Čia yra viešasis saugumas, čia tas, kuris mušė be nurodymo mušė žmonės prie Seimo. Bet, ta prasme, jei nepaskelbus to plano, kaip jisai vadinasi, viesulas ar koks tai ten, o finaliai išeidamas vadas pasakė, kad jie ten neteisėtai buvo iškviesti ir taip toliau. Dar vienas toksai momenčiukas susijęs būtent su viešojo saugumo tarnyba. Čia susirėjo dabar Karbauskis, apriejo Skvernelį. Nes dabar yra tokie dalykai, kad demokratai vardant Lietuvos pasitraukė iš nacionalinio susitarimo dėl gynybos. Ir tada išėjo tasgi Karbauskis ir pasakė, kad vat, jo partija, tai šito susitarimo traukti neketina, o jau tai, ką daro Skvernelis, yra nulemta pirmininku, vat, jau Skvernelio interesų viešojo saugumo tarnyboje. Va tai va pasakė. Nors prieš taip grasinosi, pats pirmas grasinosi iš to susitarimo išeiti. Kaip jums tas princų kovos mūsų ir toj opozicijoje, tokioj vos jie va šią savaitę taip tvarkingai sudalyvavo dėl Žemaitaičio apkaltos, sustabdė švietimo tą griovimo reikalą. Ta prasme, ten, kur ėjo jų tas įstatymas, kur reikia mokyklas naikinti. Bet vat neiškentė ir finalas savaitės vis dėlto yra, nu, tokia tradicinė Skvernelio, nu, čia šiuo atveju Karbauskio rėjimas su Skverneliu jam į nugarą. Būna ir atvirkščių variantų. Tai yra vidutinės darželio grupės berniukų, reiškia, apsistumdymas. Dabar grįžkim prie tos viešojo saugumo tarnybos. Jeigu aš neklystu, čia Ričardas Pocius, tai buvo tuo metu pulkininkas, kuris buvo Afganistane. Taip. Buvo paskelbta, kad jisai vadovavo 200 karinių tų operacijų. Aišku, ten nebuvo toks baisus karas, kaip dabar Ukrainoje. Bet net jeigu tu ir vado šarvuotam džipe važiuoji, ten pilnai gali kur nors dušmanai pamėtyti ant tų minų, išlieksi tu ant to kelio į orą, žarnas padžiausia ant finikinės palmės. Arba tau iš kokių 2 kilometrų savo su optiniu taikikliu, koks vietinis Afganas ten tave nušau, sakykim. Tai man tas žmogus, kuris uostė parako, sakykime, jis man kelia iš principo pasitikėjimą. Nu, biškis ten nervingas buvo, toks biškiai galėjo diplomatiškesnis būt, kartais jo tie pasisakymai tokie kategoriški. Bet man tai žmogaus lojalumas, kuris ten realiai rizikavo gyvybę ir tų tarptautinių partnerių Lietuvos buvimas ten kelintą kartą nuskambėjo. Būna, kad mes apsidergiam tarptautiškai, bet ten kelintą kartą vat, nuskambėdavo, kad ten mūsų vyrai, gal ir moteris, ten kažkokia grupė aitvaras buvo, ten su motociklais važinėjo, nežinau. Rezonansas buvo geras. Jisai, ką pasako, tokie žmogus, vat, ten nelojalus, nepasitikė. Aš tada nepasitikiu Bilotaitę, pasakysiu, kodėl. Norėjo ten prichvatizuoti VRM sanatoriją, kažkokią neskaidrę, kažkokią ten draugę buvo. Išlindo skandalas, tada kaip sraigė atgal lindo. Dabar, sakykime, yra Radviliškio. Man tai labai gaila. Aš tai tiesiog, galiu aš tą gerbiamą mergaitę, kuriai dabar ten iki teisminis tyrimas, aš ją pažįstu, jinai labai efektyviai, menedžerė buvo, sakykime, ta savivaldybės. Paslydo žmogus, tai teisingumas išsiaiškins, bet yra toks dalykas, kaip pažinčių kultūra. Pas konservatorius nėra, tai šitą reiškia Borisa, kai jis atsistatydino vienas iš motyvų, greta daugelio. Pažinčių kultūrą sušlubau. Lietuvoje nieko, nei dėl Bartaševičius, nei dėl nieko,
niekur neveikia ta pažinčių kultūra. Kas ta ten tai žaliais akinukais vaikinuką atvedė į Seimą? Politikai atsako už savo, kažkada Willy Brandtas, va ten baisiausiai Brežnevas vos infarktą negavo. Jie ten buvo su Willy Brandtu draugai, ten su tais bučiniais, tokiais išlaikymų čmokindavos. Ir ten Štazi nuvertė, reiškia, ta operacija buvo. Pasirodo, jis turėjo patarėją, kuris ten irgi su kažkokiais ten ir seksualinė potekstė, ir plus dar KGB Štazi potekstė. Ir reiškia viskas. Tai pirmiausia, Brandtas paskambino prezidentui, pasakė taip ir taip, aš turėsiu, tai buvo simbolinė figūra Vokietijoje, aš turėsiu atsistatydinti. Reiškia, pirmas žinojo prezidentas, paskui ten turbūt Bundestago pirmininkas, ant rytojos drėkstelės skandalas, Willy Brandtas atsistatydino. Tai aš va tokio, sakykime, demokratijos supratimo kontekste, aš bilotai ten nepasitikiu. Antras dalykas, aš pastebėjau, tai politikė, kuri viešai nekalba. Kai jie darė interpeliaciją, jinai atėjo ir taip skaitė išsigandus, kaip ten septintokia prastai besimokanti. Tai pažiūrėkit, pavyzdžiui, Gražiulė, jam jokio popieriaus nereikia, suprantat? Tai kas liečia oratorinį meną, tai plaukat, jinai ten padėjėja buvo, paskui ten Seimo narė buvo, antikorupcijos ten komisijoje buvo, taip. Tai žmogus baigė, reiškia, Klaipėdos universitetą. Nu, neniekinkim, aš irgi va Šiaulių universitetą baigiau, gal ten prie vietos mes nesikiškim, bet ta prasme, po to, kaip iššoko į Seimą, į padėjėjus, į visą laiką va ten funkcionavo. Va dabar aš tikrai neturiu meilės su buvusiai sovietiniai santvarkai, kadangi aš ir pagal tėvo, ir pagal motinos linijas iš politinių kalinių tremtinių giminės, bet pavyzdžiui, kaip sovietai ruoždavo karjerai žmogų. Pabuvai komjaunimo funkcionierium, būtinai turi išėti į fabriką, į universitetą, į teatrą, tada tu iššokai į partkomą. Jeigu tu vienoje vietoje užsibūni, viskas, tu pasiekiai kažkokias lubas ir toliau neįti. Partkome tu instruktoriam, vėl tu turėjai į gamybą, vėl kur nors į kokį teatrą, į akademinę struktūrą, paskui jau tave prasuka, kad tu įgautum va tos tokios gyvenimiškos patirties ir tada, jeigu yra plaukuota ranka, tave kelia virš. Dabar Lietuvoje čia susiklostė taip, kad Landsbergis senasis, jisai, aš taip čia mano hipotezė, jisai darė, konstravo savo tą platformą į partijos lyderių sanukui. Ir ten, pavyzdžiui, tarp gerontų, tu staiga neištrauksi ten, vat aš ištraukiu ten, sakykime, iš pampersų išlipusi, politinės patirties prasme, vat tu tavo nuką į partijos pirmininkus ir pirmin. Tai jis va taip gražiai padarė, ten tokie langaičiai, bilotaitės, reiškia, Radvilės Morkūnaitės, ten žmonės niekom neišsiskiriantis gyvenime, nieko nepasiekė. Jie specialiai buvo praliftuoti, pakelti, va taip iš niekur, į labai aukštai, kad vienas apie elektoratui, pažiūrėkit, mes atsinaujinam, va ten yra Bernatoniai, Kirkilai, ten tie bebrai, žiūrėkit, ten pas juos jau, ir jie ten su tais visais tais jaunikliais, aišku, pavėlavo. Ir reiškia, tai paskui kažkada Adomėną labai grubiai nuskalpavo, nes Adomėnas ten toks, tai dabar matęs, kad žmogus atitrūkęs nuo gyvenimo, tai būtų ten tos formalius išsilavinimus turi, bet matyt, kažkokio tai momentu darė grėsmę Nukėliui, tai buvo kažkaip labai brutaliai apriektas, kad visi žinotų, kad čia jau Adomėnas yra mušta kortą, tai gal partijų įtrinasi, bet neina niekur į virš. Reiškia, tai čia irgi buvo viskas daroma vardana Nukėlio. Ir reiškia, aš manau, kad į tą va tokią užsuktą centrafugą tokią va, buvo įtraukti ir bilotaitė, ir tiesiog buvo fontanuota iš viršų, be normalaus akademinio išsilavinimo, be kažkokios gyvenimiškos patirties. Tai tu nors keturiems sniker su kioskam pavadovau, kai sakoma, lubariam keliam kaimo. Ačiū, profesoriu, aš pabaigsiu, arba pabūkų mokyklos direktoriaus pavaduotoje, ten, arba už viešus pirkimus pabūkų kokia savivaldybė atsakinga. Dabar ne iš jaunystės, iš gimnazisčių į Seimo koridorius į nieko nematė. Į staigą stato tokią mergaitę, reiškia, staigą stato statutinės. Tai atsako už regionus, atsako už valstybės tarnybą, už sieną, tą. Į vaiką pastatyti, simpatišką moteris, pažinkim, vaiką pastatyti tokias pareigas. Tai šia yra valstybės susinaikinimas, suprantat?
Taip. Aš nieko prieš neturiu. Aš profesor, mes dar ar tiek dabar taip, laiko limitais, nes mes artėjam prie pagrindinės temos. Čia reikia taip greitojų būdų. Mes labai jūs mėgstam ir mes laiko jums skirsim labai daug ir kiek jūs tik tai norėsit, to atrio bus. Dabar aš turiu pataisyti, ne ta daugelienė man pasakė, kad klausėsi žinių, radio žiniuose, kad Gaižauskas patikslino Karbauskio pasakymą ir kad vis dėlto valstiečiai kitą savaitę svarstys pasitraukimą. Tai čia buvo tikrai tiesiog emocinis kažkoks tai pono Karbauskio reagavimas į Skvernelio veiksmus. Kas irgi, kaip va čia aš Širinskienės pažiūrėjau, kad na, tos emocijos jos kartais labai keistai sudalyvauja šituose sprendimuose.